Šiaulietė Rima trejus metus dirba valytoje viename iš miesto prekybos centrų. Moteris sako, darbas įdomus. Kiekvieną dieną vis randi kažko naują, įdomaus. Ir šiukšlių įdomių randam. Visko randam įdomiai. Rima gauna minimalų atlygį. Dabar jis siekia 840 eurų popieriuje arba 633 eurus į rankas. Kita metrima gali gauti 76 eurais daugiau. Trišalė taryba šiandien sutarė dėl siūlymo kitais metais minimalę mėnesio algą didinti 10%, o neapmokestinamą į pajamų dydį 20%. Lietuvos bankas anksčiau teigė, kad pagal trišalės tarybos nustatytą formulę minimali mėnesinė alga turėtų būti keliama apie 13%. Sutarėme, kad 2024 metais minimali mėnesinė alga turėtų padidėti 10%. Vadinasi, į rankas, skaičiuojant pagal siūlomą formulę ir NPD didinimo, Lietuvos žmonės turėtų, uždirbantis minimalią algą, turėtų uždirbti 709 eurus. Ministrės teigimu pasiektas susitarimas svarbus ir tuo, kad minimali alga pralenks prognozuojamą skurdo rizikos ribą. Jeigu 2023 metais skurdo rizikos riba prognozuojama buvo vos 1 ar 2 eurais mažesnė už minimalią mėnesio algą, tai 2024 metais prognozuojama, kad skurdo rizikos riba turėtų būti apie 674 eurai, o minimali mėnesinė alga į rankas 709 eurai. Profesinių sąjungų konfederacijos vadovė Inga Ruginienė teigia, kad profsąjunga susitarimas tenkina. Profesinių sąjungų buvo griežta pozicija reikalavimas pačiai vyriausybei, kad nuo kitų metų darbuotojam minimali alga į rankas turi kilti ne mažesnių dydžių, nei paskaičiavo Lietuvos bankas pagal mūsų sutartą formulę. Ir atrodo, kad skirtumas yra nuo 701 ir 709 dabar šiandien sutariam, tai šiek tiek tas kilimas, netgi kilimas yra, tai atrodo, kad reikalavimo įsiklausė vyriausybė ir aš labai tikiuosi, kad išpildys. Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas Andrius Romanovskis teigia, kad verslas pasiektą susitarimą vertina atsargiai. Svarbus dalykas, kad tie sprendimai nebus atidėliojami, o jie bus priimami dėl minimalaus mėnesinio atlyginimo kuo greičiau, nes mes turim tą blogąją praktiką, kada yra atidėliojama ir verslas sužino vos likus keliam mėnesiam. Galiausiai mes norime, kad tai nebūtų kažkaip tai spekuliuojama ir siejama su siūlymais kelti mokesčius verslui, bandant argumentuoti, na štai mes pakelsime MMA ir pakelsime NPD ir dėl to mums reikia kelti mokesčius. Minimalų mėnesinį atlygį gauna apie 26 tūkstančiai Lietuvos darbuotojų, daugiausia apgyvendinimo ir maitinimo sektoriuose. Minimalios mėnesinės algos kelimą dar turės patvirtinti vyriausybė ir Seimas. Reporterė Klaudija Gudaitytė, Vilnius.